Lietuvos ledo ritulio čempionate ketvirtadienį Elektrėnuose Vilniaus Hockey Punks komanda su Dariumi Kasparaičiu nugalėjo Vilniaus geležinio vilko ekipą. Labiausiai tituluotas 44 metų Lietuvos ledo ritulininkas šiame mače pelnė 2 įvarčius ir atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Pertraukos metu Elektrėnai pagerbė šiame mieste gimusį ir užaugusį Darių Kasparaitį. Gynėjas yra sukaupęs visų spalvų olimpinių medalių kolekciją. Jaunimo čempionatuose laimėjo auksą ir sidabrą. Thank you.